Tai kaip gyvensim, kaip, jeigu tai pradės kartosis, kaip gyvensim? Nuotoliniu būdu gyvensim, taip? Nuotoliniu būdu. Vyrai. Bet ką mūsų verslas darys? Ką mes valgysim, ką mes darysim? Klausykit, tai va, čia verslas turėtų... yra žlugęs. Nu, tai jeigu dar antrinė banga, tai viskas. Nu, tai apie ką mes galim šnekėti? Kas turistai į Lietuvą atvažiuos? Ko pasižiūrėti? Niekas neatvažiuos. Tai turėtų būti ruošiamasi tam turbūt blogiausiam scenarijui. Tai skolinasi, tai ruošiasi. Blogiausiam scenarijui, aišku, reikia pasiruošti, kaip jūs manote. Tai gal dabar atsargų yra sukaupta, kaukių, visko, medicininės įrangos, kvepavimo, medicininės ventiliacijos aparatų, bet aš nežinau, kiek jų prireiks, kiek viską. Bet su ūkiu kas bus? Su ūkiu kas bus, tai nežinau. Iš tikrųjų. Taip, jūs žiūrėkit, klausykit, visi viešbučiai, viskas, visi menininkai, visi kultūros darbuotojai, viskas tai yra labai liūdna. Tai žmonės to negalvoja. Tai kam reikėjo padalinti tuos, tai geriau kokie menininkam, kultūrininkam atiduos pinigus skirt. O ne ten išbarstyti po 100 eurų, kad ir 200 eurų pensininkui, tame Seimo nariui, tu klausykit, vieni pensinio amžiaus Seimo nariai sėdi. Tai kodėl jie turi į apygardas eiti, jeigu mes už jaunimą, tai... Leiskim tik jaunimui. Tarp kitko, jie tada irgi rizikos grupė, ar ne? Tai jie rizikos grupė yra. Nuo 60 metų jau yra rizikos grupė. Nu, tai ką? Tai norint galima tą kartelę leisti. Ir... leisti. Taip, žinot, kaip buvo nepriklausomybės pradžioje, kai būdavo skelbimai spaudoje, ar ne, kad vyresniems darbo pasiūlymai. Taip, vyresniems negu 40 metų arba 35 net nesisiūlyti. Taip. Tai zuot irgi kokią pusę buvom nukritę vienu metu, ką? Po to atsikvošėm ir... Nu tai taip, dabar žiūrėk, dabar dėl švietimo tos sistemos. Nu kaip gali regione mokyklos dirbti blogiau 8 kartus? Negu didžiuose miestuose. Nu tai yra tragedija švietimo sistemoje. Nu aš nežinau, tai prezidentas ir turėtų į šituos dalykus atkreipti ypatingą dėmesį. Nu tai nebus švietimo, nebus nieko. Tai ekonomikos nebus. Tikrai taip. Thank you.